tikrinti, aš nieko neturiu. Nebent kažkas kažką apkišo, nežinau. Aš ne vis laikį bagažinį žiūriu. O galima būtų padidinti, ką ant savęs turite. Jau reikia sakyti, ne? Zdarova, kibryta, labas visiems, labuka, labuka, stojat, dromiai, girdi. Ramybės, biški. Parodyk, kaip iš vidaus atrodo. Dailė. Bet kas dailiau atrodo? Nustabusis Ruomis. Ne, šiandien Ruomis nusprendė, kad jau tau baltą švarką reikia mesti šoną šitą mašiną naują irgi. Galbūt perdažyti, nes nu kiek gal ant to pačiu sėdėti. Bet atsimenu praeitą Ruomiaus epizodą, sakiau, kad Ruomis pirks chatą. Tai mes mėginsim skelbimą kažkur kažko. Būtų įdomiau iš tikrųjų nusipirkti iš žmogaus, nes nežinau, ar noriu aš pirkti tiesiog iš miesto savivaldybės. Tada šiandien mes iš tikrųjų persirinksim, persidažysim mašiną, susirasim chatą, papatruliausim, o prieš visus tus darbus mes turim užsukti į eneba.com, kur ir patys geriausi, patys saldžiausi ir patys nustabiausi žaidimą tau. Tavo mama, tavo broliu, tavo tėveliau, tavo bučiau, šešurus, žina. Visiems giminaičiams paim po vieną žaidimą. O ką perki žaidimą, būtina panaudok kodą Ruomis, kad gautum papildomus nuolaidas. Pasiimk euro dovanų, jeigu nė kartą nepirka iš enebas. Links video aprašyme. Ir mačiau, hebras vis daugiai Eclipse, tai čiupkit GTA, kol dar į rungeros kainas ir atiekit. Važiuojam, rumuką. Hebra, jeigu prisijunginėjat į servą ir niekada dar nebuvote Eclipse, pasiimkit savo bonusiuką, panaudokit šitą kodą ir besiregistruodami į Eclipse, įvedat tą kodą, pasiemat savo bonusą ir servė jūs būsit verkas ir normalus bahūras ir visi jumis gerbs. Šitai mes pirmiausia kažkodėl atlikėm mašinas dažyti. Nu tai ir... Wow. Tai gera, greta persidažom. O, David, zdarova, patsanai, sutvarkysit. Čia jau pridėjau visokių modifikacijų. Mis mašina jau susitvarkė, persidažė vakarietiškas lipsninis, koks tavo mėgstinis. Nu, nesvarbu, netam esmė ir šitą gretą persirinkam, nes jau tas balt švarks, kaip sakant. Pilkos spalvos, va, why not? Kelnes pasikeisimės dar, aišku. Nu va, Ruomis šitą persirengė, toks labiau casual, kiekvienos dienos įvaizdis, nes vis dėlto mes šiandien varysim pirkti chatas. Ir to jau mes per vizelį paskelbsim, kad aiškom chatas čia ir dabar. Siūlyt geriausius variantus, mes imsim iki kelių ten 4 garažų, kad būtų kebra normalia veids, kad vakarėlį galėtumėm padaryti, ne per kokį live streamą. Padarysim. O jeigu norit sudalyvauti vakarėlyje, būtinai būkit kebra mano Discord'e. Į Discord'ą galite užsukti, susiradę linką video aprašyme. Discord'e sakau, hangoutina gera community, visokių geimų mes lošiamės, visko karočiai ten yra. Jeigu esat geras roleplaypistas, gausit rolę GTA roleplay piris. Nu, supratot mintį žodžiu, CS'o visokių rolių, ką gerai žaidžiat, tokią rolę ir gausit. Plečiam, gerą community ir gerą gangą. O dabar mes varam iki vizeliaus jaučiu, ne? Jau, Ninze, agirdi, žiūrėk, aš noriu išsikveist žinių tarnybą vizel. Nežinau, kaip su tom technologijom elgtais, nežinau, kaip išsikveisti. Skambinti, man atrodo. Supratau. Gera, davai, žiūrėk, meditauk, nenukrisk nustogą, nes matau, čia medituoju 24 valandas, tik nežūk. Tai va, kibryta, jeigu norit jūs išsikviesti vizelį ir paskelbti kažkokią naujieną, kad servė visi pamatytų, turite į čatą įrašyti /news agency. Ir jaučiu tarpas ir tada rašot savo žinutę. Noriu užsakyti skelbimą. Ir viskas. Ir siunčiat. Ir va, kibrytė, taip jūs užsisakot naujienų portalą, 4 darbuotojai ir 1 Tadas Bakas, matau, jau priėmė ir jis atvažiuoja. Gerai, mes palaukiam. Štai, man atrodo, ir mūsų bičiuliai. Gerą dieną. O, labą vakarą. Ką, penas? Kaip ir rytą, bet labą rytą. Ok, kiek valandų? Beveik 1. Nu, žinau, kaip ten sako, ankstyvus paukštis valgas sleiką. Aš jau esu su... Lauk, mėginu surišt, kol kas neišėję, net tu pabaiga, man įdomu. Škart jau p... Ankstyvus leiks valga paukštį. Valga paukštį? Žodžiu, noriu dabar užsakyti skelbimą. Žiūrėkit, Hebranta, jūs patarkit, kuo geriausia durą. Aš noriu nusipirkti normalį chatą. Tai galvoju įmesti skelbimą, kad aiškau chatas ten ir... Parduodamas, pažiūrėjai. Kokia suma? Suma aš jaučiu kokį iki 600. O, kaip tik Venera, jūs parduodat namuką. Garažų labai. Venera, pasako, kokiai tavo nams tur garažų? 4. Tai gal tada dar nededam skelbimą, gal važiuojam pirmą pažiūrėti, ko tu turi pasiūlyti. Gal. Nu tai tada davai, aš nežinau, aš galiu pasiekti jums. Tai jo, tada sekit mums. Arba aš galiu sės prie to vairo, aš žinau, kur yra greit nulėks. Primo vairą, o aš tais net nepažįstu. Tai susipažinsim be važiuodami. Palauk, palauk, sakyk koks vardas. Kuo čia tupis mums prikiaušiu? Žiūriu, kaip su tas lieku, Tadas aš. Nu malonu. Nu gerai, tu sės. Jūs jau važiuokit, nes mes greitesni, man atrodo, būsim. O čia ta chata? Jo, čia yra, matai, atskirai dar padarę, kur galėtum, tarkim, dviratį pasistatyti ar kažką, ten rakinam duris. Galim nueiti ten į kitą pusę, ta prasme. Tai palauk, man Venera, tu kad tu šneki daug. Venera, ons jau pardavinė tavo chatą, ons visko čia aprodo, ką pano būtų. Taip, labai gražia aplinka. Tai jo, nu bet tu pristatyk tavo chatą, ons jau en rodom, on ką pano čia būtų. Tai vat, čia yra garažas, galima naudoti kaip sandėliuką. Tada yra basėjai. O, nes matot, aš nusipirkęs chatą planuoju privatų renginuką padaryti. Tai jums, kaip vizel naujienas, aišku, pasikveiščiau pirmumą teisę. Labai. Upa. Yra gan daug vietos. Aivaro, nenori prasiplaukti, rodas tau pirštų, toks jausmas, kad nori baseiną nerti. Nu, žinok, labai norėčiau. Mes tau kurkis šalin, davai. Smeik veiną, niurka. Va ten gelyčių pasadinau. Surūbas, jis siek nešvaras. Ai, surūbas, nu davai. Opa. Opa, eik tu. Nu gerai, pažiūrėkim tau sandėliuką ir pažiūrėkim vidų tada. Ai, čia tepriek. O, tu. A, tai tu čia tiesiog užrakinė čia toks kapriestats, ne? Aha, ir nu saugo tiesiog. Supratau. Galim vidų aprodyti. Tai jo, einam tada vidų apžiūrėti. Sandėliuk, ai, nors tu užcirko ten. 600 pinigų. Nu, užeinam, pažiūrim, ką mums čia turi Venera pasiūlyti. Mhm. Įeini. Čia koridorius. Venera, matau, mėgsti pabaliavoti, ne? Žiūr, čia šampaniukai, kokteiliukai nedabaigti. Hebra, aš, man atrodo, imsiu šitą chatą, mane sužavėjo normaliai. Čia supratau. O, koks gražuolis, žiūrėk, veid, o dabar jau kažkoks kits atėjo. Galit, va, keksiukais pasivaišinti? O, nevalgiai plastikiniai, čia perspėjai. Bet aš jau matau, čia tūsą į kurtovių gal gerą padaryti. Čia, belia, kaip galiu išjudėti? Kad čia tep viskas netikėta ir jeigu aš iškart šiandien paėmu Venerą, kokį nulaidėlį pritaikytum. Bet žinau, kad ir taip realiai pigiau grybą eina. Ne, ne, jokauju. A, gir, daus teikia, kiesi jau užsiprašius. Ne, ne, daus. Trūks. 5-8. Nu, tabu ne. Saka? Nu, gerai, žinai, ko sugalvojau. Jūsų visą departamentą už tau nemokamą į vakarėlį pakveisiu. O? Į kurtuvių. Gerai, sutarim. Nu ką, kaip ryte, vo tokią chatą mums pasiūlė. Gibranta, jeigu nepaslapts, kiek mo kalbos vizelis? Nuo ranko labai priklauso. Jeigu neklystų, nuo pačio mažiausio ranko. Nuo 4000 iki 8. O, kaip ryte, jeigu norite vizelį įsidarbinti, visai geras algas jie moka. Tipo pavaduotojai. Žinokit, aš dirbu pareigūninė. Atviro pasakysiu, net nežinau, kokį mano algą. 58 000. Užsukam. Suvedžiau. Nežinau, turėjo jaučiu gauti. Tai va, viskas jau. Dingo, žiūrėk, tas yra parduodamas. O tai dabar sandėliuks automatiškai mums priklausys, ar reikčiai irgi perrašyti? Taip, taip, taip. Pabandyk atidaryti. Įlokti dar. Ai, nu gerai. Nu va, kaip sakyti, nuvažiausiu šiandien į darbą, jeigu Sebastianas bus darbis, sakysiu Sebastianą. Ai, o garažų, o kaip į garažų, žiūrėk, įvaryt mašin, kur garažų, ai ten? Ten prie durų prieini ir vergasi varo. Vergasi varo. Ai, valdyti. Garažų. Galiu ir jų mašiną paparkuoti, ne? Ne, negaliu. Radai mygtuką, kur tą vergą išsikviesti. A, supratau. Nu gera, hebra, davai, žiūrėkit tada, gerų darbų teisinių jums pats varau irgi papatruliauti jaučiu. Gera, dėkau tada, davai, laiminga. Mūsų parduotuvė yra irgi netoli. Žiūrėjom pasižiūrėti local krautuvę, ne? Ai, čia ta krautuvė, kur aš su savo kitų personažų gintarėlių apvogiau. Tai čia grinai šalia. Ir hebra, koks vaizdas buvo per langą. Bet čia geimas taip yra padarytas, ne? Tai va, hebryte, kas pas mus yra per mėnesį? Pas mus yra lapkričio pabaiga. Tai manau, į pačią lapkričio pabaigą prieš gruodį arba gruodžio pradžioj mes padarysim live streamą su private renginiu Romio chatui. Įėjimų skaičius bus ribotas. Jau 4 vietos bus užimtos už nuolaidėlę šitiems darbuotojams. Į renginį įėjimas irgi bus mokamas, nes mes turbūt sugalvosime, ką renginėje galės laimėti. Kažkokiu, žinai, turnyriukus susigalvosim. Toks labiau Party House Live Stream Fun. Tai stream sniperiai galės stream snipinti kiek nori, nes į private party jaučiu Romiaus įėjimas bus solidžios kainos, kad galėtų ateiti tik solidus asmenys. Tai va, pažiūrėsim, kaip viskas bus, o dabar lekiam į tarnybą. Kol nulieksiu, hebra, dar aš kaip Simas norėčiau pasakyti vieną kitą dalykėlį. Tikrai tikrai susidūriau ir dauguma sako, kad pareigūnų roleplay biški yra lievas. Aš drįščiau teikti, kad net ne biški, pats esu pareigūnas ir neneiksiu. Yra gan lievas RP ir mano, ir visų kitų pareigūnų. Aišku, aš nekalbu jau ten apie aukšto rango pareigūnus, kurie tikrai išmano tą roleplay'ų, bet didžioji dalis tiesiog pareigūnų, kurie patruliuoja ir daro įvairias užduotis su nusikalstama veikla, sulaiko nusikaltėlius ir taip toliau. Nu, yra prastas. Visokie apieškojimai be preteksto ir taip toliau. Ir pats esu taip daręs. Ir praeitam epizodį matėt, kur gintarį tiesiog dėl mašinos spalvos norėjo apieškoti. Nu, negerai buvo. Neturėjo jokių pretekstų ten. Gerai, kad išsirutuliavo taip, kaip išsirutuliavo. Ten tiesiog atšaukė, kažkas ten įvyko tarp aukšto rango pareigūnų, kad sakė atkencelint. Mes normaliai OC su bičiu irgi susirašėm, viskas normaliai, ten jokių įsižeidimų viens ant kito nebuvo. Bet aš tiesiog nelabai pačiam man patiko, kad taip, galbūt tu turi daugiau teisių kaip pareigūnas, bet tu turi tam tikrais keliais apeiti. Ir aš manau, kad kai dabar dirbsiu ir patruliuosiu kaip Ruomis, aš stengsiuos kuo geresnį roleplay daryti, kad nebūtų nesąmonių. Bet aš būsiu griežtas ir aš reportus irgi submitinsiu administracijai. Jeigu bus su visokiais tazeriais nusitaikyti ir tiesiog bėgs gyvybės nevertinti ir nesąmonės darimai, tai aš reportuosiu administraciją ir griežtai prašysiu banų, nes jei pareigūnai stengsis roleplaying kokybiškai, aš norėčiau, kad ir nusikalstamo arba neteisingai pasielgę veikėjai irgi roleplayingtų sąžiningai ir reaguotų į situacijas sąžiningai taip, kaip reaguotų realiam gyvenime. Nuo pat dabar, nuo patruliavimo, mėginsiu kokybiškai viską roleplayingti iš pareigūno prizmės ir žiūrėsim. Pasiparkavau. Nu, paprastam. Su manim patruliuosi? Nežinau, jeigu nori šok. Tai davai. Nu į nafik. Nieko, jie tikriausiai ims vieną parduotuvę po kitos. Supratau, tai kapsaka, kur varom? Taip ar taip jau priėmėm, reikia nuvažiuoti patikrinti. Nu gerai, liekam. Yra jau ten, tiesiog apvažinėjom aplinkui parduotuvės. Žiūrim vieną mašiną, va tokia sentinėlis buvo. Tai va, kokias keturias parduotuvės apsuko visą laiką ratukas, mes visą laiką jie ruošėsi jau varyti tą parduotuvę, prieš mes vis atvyksim. Biški palaukas, žiūrim, plešia jau. Tai prigavot? Šotginas, jo, mano šotginas yra iš tačkinim. Kažką įdomia čia vairuojus. O kodėl skubam, dar su kaukiam? Aš tai nusirengiu kaukiam. Tiesiog aš su bandana vaikštau, tiesiog. Čia paskui net pažintų, ten sakytų, koks blogas ir panašiai. Nu įdomia. Žinot, aš užsidarę savyje. Tai uždaryk mane, tai veikia savyje. Kaip gesmėgė plėja, mirtis uždaro. Nu tai tu būk dėl mums užsidaręs, savy gali būt, bet kaukį ir ypač, kad pareigūną sustabdai, nėra leistina. Nes labai toks įdomus vairavimas. Nukalvos skrydis per visą autostradą, kur galėjo sukelti žmogų gyvybės pavojų, kas nors būtų važiavęs, kaip dabar mašinų tokiu greičiu pravažiavo. Bet aš žiūrėjau į kelią ir nieko nebuvo pareigūnas. Nu kur tu paveizėjai tokiu greičiu parliekdams ir išūkdams ką per trampliną? Tik kad negreit važiavau. Autostradas iš vis kirsto negal. Pateikit vairuotojų pažymėjimų. Už toks vairavimus iš vis teisė atimims galbūt. Gerai, tu ir pateiksiu. Kam tas teisės atimta? Už to, kad daugiau taip nevairuotum arba varytum persilaikyti dar sykį, kad atsinaujant biški kelių eismų taisyklių žinis. Bet tai mes autostradoj dabar. A tau įrašą reikės. Tu žinok, man atrodo labai keista, čia atsikalbinėjai. Ir tu aiškini, ką mums reikėtų dirbti darbą, įspėjimą daug ar neįspėjimą daug. Taip išklausiau, gal įspėjimas apsėjai. Čia kyšį mėginį pasiūlyti? Ne, tiesiog. Tai kodėl turėtumėm įspėjimą apsėjai? Gerai, tyliuš. Aš tikrai labai atsiprašau, aš dabar nepadarysiu. Gal baudą išrašyti. Gerai, nu aš pažiūrėt visą sistemą dar pat savo akim. Prie baikerių miestelio, va. Prie baikerių miestelio. Jo, ten yra. Nu, žinok, aš buvau tavo bylos visą istoriją atsivertis. Tai ką ir, man atrodo, reikėtų biškį su pažymėjimu pailsėti. Tai galima būtų, va, bent jau iki poletų su jūsų palydą paužyti automobilį pasidėti ar kažkaip taip, kad nekonfiskuoti, nes aš pinigų nelabai turiu. Nu, aš net nežinau, mes kažkokio ten per tavo įrašą man pasirodė ar nepasirodė, kad... Prašau, aš tikrai nebedarysiu dar rožiūrį tik keliu. Sakau, norėjau ištestuoti savo amortizatorius, automobilį, gavus. O kodėl tu taip nori tavo mašiną parsivaryti? Pasme. Tik kad nekonfiskuoti, nes aš neturėsiu iš ko įsiimti tą mašiną. Palaukite, aš pasitarysiu su kolega. Petra? Tai gal tada pažiūrėm, ne? Davai, galim bandyti. Žiūrėkit, aš su kolega pasitariau. Man kolega irgi sakė toks įtarims dėl jūsų skubėjimai ir toks išvažiavims iš nuošalios vietas. Tai mes norėtumėm patikrinti jūsų bagažinę, ar nieko neturit neleisti į mašiną. Galit tikrinti, aš nieko neturiu. Nebent kažkas kažką kišo, nežinau. Aš ne vis laikį bagažinę žiūriu. O galima būtų padidinti, ką ant savęs turite. Lemba, tu čia dėl savo saugumo. Aš dabar šautau irgi paėmiau iš jūsų, tai aš klausimą norėčiau užduoti, ar ginklą licenciją turit? Nu tai ne, bet kodėl jūs krepšį paėmiau? Tai dabar ir krepšį paėmiau, nes aš žinau, dar patikrinsiu. Nu, tai tikrinti, o ginklą paėmiau dėl savo saugumo. Tai pabūkit rankom pakelt, aš surakinsiu jums prieš patikrinams krepšį, gerai? Gerai, gerai, gerai. Keliausim, man rodas, į kalėjimą už tokius jau dalykus. Dar patikrinsim, ar ginklas apskritai legalus yra. Jo, ginklą iš ano irgi paėmiau. Aš tau krepšį įdėsiu atgal į mašiną. Iškveisi mechanikus. Aš? Laisvai. Ir reikėtų kolegų, kad perimtų vieną asmenį tada. Va taip ir pračekinom, bičiulius. Sakiau, man įtarimas buvo, kad toks išlėkė. Aišku, tai reiškia, jeigu mes pamatom atvažiuojant iš nuošalios vietos ir kelią įtarimą, mes turime teisę aptikrinti. Bet, kaip ir minėjau prieš tai, su Gintario epizodas buvo. Jeigu būtų nesutikę pieškumi, turbūt būtų reikėjai. Ateikit, atsisėskit, abudu į galą. Jo, atidarys duris. O dar mechanika atvažiuoja. Jo, kol palauksim, tai tu supildyk. Vieną bylą aš kitą supildysiu. Aš tada aš vairuotojau supildysiu už vairavimą ir už ginklą. 55 paros, 4000 baudelį. Pas kačį. Pas tave. Nu tai gerai, dar sutinku, aš veiškint mane kryčiu. Tu sutinki ar nesutinki, tu jau tai gausi. Matau, aiškint, ką mums dirbti. Sutinku, nesutinku. Aš neaiškint. Aš tau įkišau į švarką kišenį. Aš tai pajaučiu, jo yra man. Nes tau, žinok, bus tik 50 parų ir 5000, o vairuotojų pažymėjim pasilik. Bet jau po šitą įvykį atsakingą važinėkiais. O Petra, galiu važiuoti, užbaigsi, ne? Važiuojam, jau pabaigiau. Tiek atsiminu rūbus persirengti, ne? Mhm, tai jau atrakinsiu, palauk štaim. Neba, pasirinkit, pasidėkit telefoną į spintelį, garsą išjunkit arba visai išjunkit. Nes paskiau išėsi iš kalėjimą, bus išsikruojęs, neturės paskombinti kaip mamą, kad pasiimti. Nu, taip, kukliai ramiai paprastai sulaikėm bičiukus ir viskas tada. Užrakinam ir važiuojam kitų nuotykių. Aš čia greipsido parduotuvę. Stojam. Greipsido parduotuvę, pleš. Kokia situacija? 4 asmenys išvažiavo. A, išvažiavo jau? Rauksiu virš. Nemačiau tiksliai, dabar žinok, nes ten viskas labai greitai. Rauks į viršų, tau daug kart nekartosi. Gera, palauk, pašūvė. Tau nuvažiavo link senderlink? Nuvažiavo nuo senderlink. Rauks į viršų, sakau. Ojojojojojojoj, pakeliu. Išlysk iš krūmų dabar. Čia dar vienas motociklus gal irgi. Išėk iš krūmų, sakau. A, žiūrėjau, čia motoslas. Kažkaip kojas nebegaus, žinok, pašūvė, jopšik, mat. Va. Draug buvo, draugas, žinokit. Ar tikrai? Jeigu rasim, aš keliu ant jūsų ir pavarysim atrakinti motociklą. Gerai, aš kaip neturiu raktelį. Jeigu būčiau turėjęs, būčiau tikrai užsėdęs ir nuvažiavęs. Apžiūrėsiu biškį, pažiūrėsiu ten į tą pusę. Aš tai jau pažiūrėsiu, nuo ID patikrinkam priklaustas motociklus. Zygis Jankūnas. Aš esu Jurgis Grimbergenas. Aš prisiekiu, neturiu jokių transporto priemonių. Vat dėl to vat taip ir sukamės. Norėjom kažką geriau, bet išėjo pirmas blynas prisvilęs. Jo, čia kiek matau ant idėjų Jurgis. Jurgis Grimbergen. Jeigu žino tokį vokišką alų, labai skanus. Tėtis. Gerai, Jurgis, sėsk į mašinas. Aš labai apgailestau iš tikrųjų. Tikiu. Suprantat, man jie nebebus mano draugelė, nes pabėga, paliek manim vėjimą, aš nežinau. Tai atsakingiau rinkis draugus, nes tau matal... Gaila, kad tepišėjai, draugelėms visai negaila. Nes iš tikrųjų net nepavadinčiau draugelį, žinai. Aš stovėjau prie banką. Ane sako, nori pinigų, nu sakom, davai, noriu. Sakom, tai važiuojam į kampą, nu sakau, važiuojam. Nu žodžiu, nuvažiavam, jie čia va pasiūlė tokių nešvarių darbelių. Laužiaus, bet įsutikau. Ir dabar mes tavim sulaužiam. Ai, žodžiu, nelemta buvus tavęs. Tu jeigu gali supildyk, anam jau iškart važiuojant ir aš nuvešiu. Arba tu supildyk, aš pavairuosiu ir viskas. Nu davai, tai aš padedu. Ne, net ginklų licencijų, žinokit, nenoriu iš tokių. A, pinigų, Ruomis nedės. Ginklų nenoriu polį matyti. Ruomis ir biški nešvarmus paras. Apsimeskim, kad mes šito nematėm. Edaras. Mes dedam, kad ir ginklo neturi, jeigu jis ima pinigus ar bando ant toj parduotuvėje sėdėti, tai jau skaitus kaip ginkluotas plėšimas. Ginkluotas. Nedaug čia, žinokime. Ne, už ginkluotą plėšimą ne 45-60 gaunasi. Tai va, gerai, užtenka ir apie plėšimą. Atsakomybės įgymą dar tik to. Gal neapsiversime durite. Mes turime gerą vairuotoją. Informacija, kokią mašiną buvau pavogta. Стоп. Здорово, алло. Сесоги, ты вершу, ну вожа, свеки, веры, хулиганы, павоги, автомобиль. Куки хулигана? Генкло, ты дуа, затащен. Кейк был 8 минут. Поимся. Пирожниц, стратум, токсунионки, неонки. Кашкури, та, пусть ешь, вожа. Ты то, что они у рыбанки и домашние. А чё, гитеси, вчера роду. Ну, čia prie patoks tukas yra ten, karočią. Va dabar padešinės. Jo, baikerių maistelės. Ok. Žiūrėk, stau kažkas ten po kairį, matai šveisės? Vienas, 2 kg. Gali būt, kad... Jo, man roči, šitie ir yra. Va ir mano automobilis ten stovi. Stokit, b*****. Mes gaudysim. Gaudyk. Eina, pradėkit, pareigūnai. Все, не бера, мандарат. Мандабар, жногит не автомобили с рупи, о, макадёс погнал. Погавсям. Турям поим, танус. Опа. Роми. Гаудамас, рожниц, масаком. Толя, ну вожалуй. То просто, что я авария, был подарюсь. Ты... Айкицу, с***. Петра, я ж галюсь, седу, не галюсь, мегафон пронять. Посаки, когда шлепт. Пожалуйста. Пожалуйста. Трек поим. Погасим там машину ваги. Чули добрые языки без сидек. У нас чё с вексма. Петя, твой руку нормально. Линкбанковый жёст. Только порога, да, пустое. По-любому маленькую. Ты не будто не вести клипы, что мегафонами кино стране. Типа памятен. Да, уже пасикачем iki policijos mašino, nes šitą, matai, važiuoja ir trūkčia visai šonus. Davai. Nebrasėmės, mano trūk. Bent jau mašiną išsaugoja, net ten baikerių mistelė. Automobilį išsaugojat, viskų dvičiopino. 15 jau buvo nebevažiuojančios būklės. Tai nei automobilio, nei vagių, nu z***bis b***. Jeigu jis surandat, man jis kompensuos šitą žalą už automobilį. Jeigu mes jį surastumėm, tau ir b*** pačiulps. Jeigu dar mėtų automobilį čia galia, tai pats tas b***. Štepsiam dar ir wasabi anam. Nemanau, ka mes čia atrasėm jau. Man rači, niek nebus, reikia man eiti mėtus, nes be manęs šis kažkaip silpnai. Tai atek, reik stiprinti pareigūnų pajėgas. Tai vat norėčiau, bet tai čia sungi, čia tas ginklų licenzijas kažkas nenori man ten duoti, ten dėl kažko ten, po to ten ligoninį tos eilės. Dėl kažko jau esi, kau nors pričiūdėjais pats. Čia jau skundus duok 4 dieną, vieną turiu ten tą nuo bėgimo, nuo ten įsakymų nevykdžiu, bet nieks nesiklauso. Manęs dar kartas, aš kartuoju visiems pareigūnam, nebėgau iš nuo tų pareigūnų. Tiesiog man gyvybį grėsė pavojus, mane kesino nušauti ir aš neturėjau pasirinkimų ir bėgau. Tiesiog tingėjau aiškintis ten, kas ten kaip ir ką buvo. Būtų gerai, aš ten įrašiau tam jūsų vadovai, kad ten išsiaiškintų ir tas neatrašo, nu nežinau, nu bet nu rimtai nekaltas. Ir užsiėmis padavęs departmentas, tai gal atrašys gal. Įkapi. Kad pareigūnas tai nereiškia visada teisus, aš jums tapas. Tai rašyk dar sykį. Reiks bandy. Mašta nedabaigtas, sakė, bet jau nevažiuojant visai. A, tu p***ui čia jį. Važiuot, pabandyčiau. Nu, važiuojam pažiūrėt. Dar vienas. Kas ten buvo? Jemam. Imgi, bėgim. Stojam. Nebus pasikeitę mašinas. Vladai, čia ne tai patys? Žinau, čia vienas, kiek aš matau ten. O kitas liko ten, galėjo. Gali būti tie patys, žinok, reiks sustabdyti ir aš pasakysiu. Jie žulika visi vienodį, nepapuola. Aš jums garantuoju šitą pamėsiu. Sandy Shore gaudom asmenį, važiuojam link paletų bei. Aš gaukit tą smirtą. Aš nežinau, kompiuterį padarytų backup. Opa. Buvo pranešt, kad bus naudota jėga. Man 18 Europos iš avarijų, Europos iš avarijų. Petra, davai p***al tu anims irgi. O, kad akseleracijos mažėjančios mažinčiau. Per galėjinių bumperį. Opa! A čia tiesų visų irgi mūsiškai taip. Kas čia buvo? O, bl***. Čia skaito staranavimus. Sakau, kad kažkaip nesidegiau, kad civiliai padėtų. Kas čia buvo? Panu mašinu net nesujudėjai. Nes pareigūnai apmokymų matus nepraėjo taranavimų. Oba! Davai! Niek nebus, reik šitą šaudyti su kulkosvaičiu. O aš galiu šauti iš mašinas. Jeigu įpadant. Jeigu taranavimo manevrą nepavykti, bandyk peršų padangą. Davai, Ronai. Padangą. Ate. Mums dar prikolinus ten šaukė, ate? Nu, tiesioginė ta prasme jums du. Prašom, atsakau. Bet čia rimtai pasikėsino pasirodo. Nu jo, čia variants. Aš jau sakau, tas bendis automobilis antikvaras. Reik, backupų reik, visi galimi padalinę. Хуира, turiu šitą peilį. Man sako, buvo pirėtas dėl transformų. Klaida, va čia buvo klaida. Lėpat iš mašinas. Lėpat iš mašinas, taigia. Lėpi iš mašinas, taigia, rankom pakeltum. Ką mačiau, nepavysiu. Va tokį! Pilietis, sėskite į mašiną ir sėdėk. Reikėtų mum bek... Ai, atvažiau kolegas, gerai. Matot jūs dalykai? Nuo kalno, b*****, vyrai, nuo kalno! B*****. Kur yra policijos pareigūnai, kai mums pasakom, kad mus šaudo? Nu va, nepasisekė, atvažiavo ir Rusulėse, nes mes dviese buvom. Again, nekokybiškas pareigūnų darbas. Nereaguoja į apsišaudimus, į rimtus backupus. Jeigu yra kolegos apšaudomi, iškart turėtų lėkti. Tai aš stengsiu šitą pasistengti PD sutvarkyti ir kad vieni kitiems labiau padėtų ir kokybiškesnis pareigūnų darbas vyktų. Bet iš kitos pusės bus labai stipriai žiūrima ir į gaujų, ir visokių tokių. Čia irgi tokia situacija buvo. Nusitaikė ginklai, tipo liepiama lipti iš mašinos, bičiulis, karočiai, išlipa iš mašinos, išsitraukė ginklą, kulverš šiais pradeda specialiai šaudyti. Turėtų tokioje situacijoje rankos į viršų būti ir vertinti savo gyvybę. Nežinau, ar aš neteisus, ar teisus, jūs man pasakykit, bet neįmanoma būtų sulaikyti šitų gaujų, ypač šitos, man atrodo, gaujos, jeigu aš neklystu, žinau, kur čia gauja yra ir garsiai neminėsiu, nes jos nusitaiko, kad ir 5 pareigūnai vis tiek iššaudo ir atsišaudo. Tokiose situacijose negalim pareigūnų darbo bleiminti, kai jų nurodymus nėra tinkamai atsižvelgiama. Servo, man atrodo, reikės sutvarkyti biškiai reikaliukus. Reikės, man atrodo, daugiau su administracija surašinėti, kad gaujoms ir paprastiems visiems galioja tą patį taisyklę. Ganas yra nupointintas į tave, tai tu ten nebemyšk ir nebedaryk nesąmonį, ok? Tai va, toks dalykas. Man šitas biškiai nepatiko, nu bet ką padarysi. Ruomis nukentėjo, nukrito, vieną atlupo, bent jau tai gerai. O dabar kaip vis laiką, hibridė, laiką, subscribe, varpelį, bet ne varpą ir susitiksim jau greitai. Davai.